drambliai į pietus. Tikriausiai vėl suks saulės dus. Šalės banginis paklausė, kur skrendamės, a? Vis tiek juk šiandien ne penktadienis, bet kur visi mes lekiam, kas pasakys man. Paklausė, o škatina mirusi, kuo plyta nuo dviračio skiriasi. Įlipau dvi silkės į ūbelį, kaip gera turėt automobilį, bet kur važiuot su juo, kas pasakys man. Pasakė varna, pamačius tą mašiną, turiu dvi kojas, o ypač dešinę. Tai buvo vienintelis šansas atspėt, kas yra diližansas. Bet kur važiuot su juo, kas pasakys man. Ule, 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 ule. Когда Дариус пришел к нам в отряд, он был не старше тебя. Даже моложе.